man labai davė mažai laiko, dėl to man reikės visų pagalbos ir labai greitai. Man reikia mažiausiai kokių 7 savanorių prašyti, dabar atėkit prie manęs. Man reikia tiek žmonių, kiek tilpsit iš to kilimo. Taip, spokit. Klausykit, laikas eina, netirpinkit laiko. Išjungs mikrofoną pasibaigus laiko ir neužbaigsim, ką norim pasakyti. Reikia stot, galit su batais, nesvarbu, kaip jums patogiau. Dar yra vietos, prašom. Girdai. Kylam. Aš galiu tik tiek pasakyti, kad daugiausiai dirbs tie, kurie neteis čia. Taip pat jeigu norite patirti smagų laiką, tai vieta čia. Vietos dar yra. Reikia stoti ne tik ant kraštų, bet ir per vidurį. Dar yra vietos kokiam 3 žmonėm. Prašom. Kilimas turi būti užpildytas pilnai. Na gerai, dar kiek atėjo, tiek ir užteks. Viskas, pavėlavote. Geriausiu atveju, jeigu norėsite dalyvauti šitame žaidime, tai galėsite būti angelais sargais, bet įtariu, kad ir šitos komandos gali atsirasti angelų sargų. Taip, jūsų užduotis, labai paprasta. Čia skraidantis kilimas, įsivaizduojat? Jūs pakilę bent 5 metrus į viršų, galite įsivaizduoti? Taip? Yra kas neįsivaizduoja? Gerai. Tai tada, jeigu jūs bent nužengsite žingsnį ant šito smėliuko, ne, tai smėliukas yra debesis, jūs nukrisite ant šitos kitos žemės, jis taškysite. Aišku? Taip. Jeigu trumpam prisiliesite prie to smėliuko, grįžkite atgal, viskas varkoja. Jūsų užduotis šitą skraidantį kilimą apversti. Pradedam. Galite tartis. Laikas neribojamas. Laikas ribotas viso, mums apie 15 minučių. Dar reikės sužaisti ir kitą žaidimą po to. Ir aš dar turėsiu pranešimą apie geros mūsų koncepciją pasakyti. Tai tu, kol jie žaidžia, tai tu kalbėt. O, labai gera mintis. Kaip jau bus visiškai pas, ar ne, tai tada priminkite, aš jums ateisiu į pagalbą šiek tiek. Taip. Pakelkite rankas, kas apie tai girdėjote, kad jūs apie geros mūsų koncepciją. Taip. Kas esat skaitę geros mūsų koncepciją? Kas esate mažiausiai 3 kartus skaitęs? Ar yra kas nors skaitęs daugiau nei 5 kartus? Ar daugiau negu 10? Ok. Dėl ko aš tai klausiu? Dėl to, kad gal teko lankytis bažnyčioje, ne? Ir kunigas tam tikroje vietoje sakydavo, jis sako, išpažinkime savo tikėjimą. Ir tą daro kiekvieną sekmadienį. Ir visą laiką jūs kartuojate tą pačią maldą. Tai geros, palaukit, jums tęsite, nereikia pagalbos. Ir praktiškai geros mūsų koncepcija yra panašiai tas pats. Jį reikia skaityti. Ir bandyti suprasti, kiek jūs esate arti ar toli nuo jos. Geros mūsų koncepcija, kas nežino. Tai yra viso telpa 7 lapus. Dokumentas, nežinau, turbūt pats trumpiausias iš visų dokumentų švietimo ministerijoje esančių, kuris 15 metais yra patvirtintas. Yra oficialus dokumentas. Kaip skamba jo apibrėžimas? Gera mokykla yra prasmės, atradimų ir mokymosi sėkmės siekianti mokykla, grindžianti savo veiklą bendruomenės susitarimais ir mokymosi. Ai, čia ko gera, vienas. Kaip ir labai paprastas. Įsivaizduoju, turbūt mane dabar sunku klausyti, nes įdomu, kas ten darosi, ar ne? Reikia fokusuoti. Galbūt keistai atrodo, ką reiškia šitas žaidimas ir geros mūsų koncepcija. Pabandysiu, jeigu surišti, gal ir patiems susiriš, ką tai reiškia. Ne? Bet labai svarbus momentas, geros mūsų koncepcija yra... Truputėlį norim padėti gerai, nes matau, kad sustriksim. Mano pranešimas baigs, dar bus nepajudėję. Vieną pakeliam, pravenkiam ir pastatom užlengtą. Pasakyt, jeigu kažkam labai karšta ir labai sunku, Maks vienas žmogus gali perėti kitą rolę į angelą sargą, kuris skraidys ant debesų ir padės prilaikyti pusiausvyrą kažkam tai. Nes čia yra irgi debesis, nereikia laikytis. Taip, tai jūs galite vienas žmogus išeiti, nulipti ir būti tuo, į kurį galite laikytis. Norite kas nors būti angelų? Aišku, vietos būtų. Yra angelas, pakelkite ranką. Gerai, viskas vargoja. Tai nesilaikome į šitą angelą, gyvas angelas yra.
tvarko, apiteskite. Tai angelas gali dolenti kilimo. Taip, dabar geros mokyklos koncepciją iliustruoja svarstyklės. Matėt svarstyklės, kaip sveria? Ant kurios lekcelės paėsim daugiau, į tą pusę nusveria. Taip? Tai štai vietoj geros mokyklos koncepcija. Oficialiame dokumente svarstyklės simbolis yra išimtas iš tos schemos. Čia yra kuriai, apie, nu, schematiškai parodė. Tai mokinių patirtis ir rezultatai. Kur yra esmė, jeigu kalbame apie patirtis, ar ne, rezultatai. Tai daugelis tėvų kažkodėl tai vis tikėsi vesdami mokyklos rezultatus. Na, kalbame apie akademinius rezultatus. Ir tada jų savijauta yra, galima biškutėlį ir prignypti. Tada kaip atrodo vizualiai. Čia yra rezultatai. O kaip atrodo savijauta? Dar keliam rezultatus. Kaip atrodo savijauta? Ir kad aš paklausiu sustikimuose tėvų, kokį jie įsivaizduoja vaiką, praktiškai visi sako laiminga. Ar ne? Tai tada klausimas yra, o kaip mes nuvedam į mokyklą, tai dar vis norim, kad būtų laimingas, ar norim, kad būtų pažangus? Ar ne? Ir tada kažkaip tokį, kaip užduoju klausimą, tai tėvams sprogdina smegenį. Tai sako, kad dar grįžtų prie jų. Nu ir kaip jums sekasi? Ne, man mintis tikrai perlenkiam tą kitą. Klausykit, žinokit, aš galiu pasakyti, jūs darote teisingai. Jeigu kas nors turėtų kitų minčių, irgi labai gerai, bet trumpinu laiką, jūs įveiktumėte mano patarimo. Bet laikas pasibaigs išmes. Labai gerai, gerai, gerai. Žiūrėkit, o tą kampą, vieną kampą, tam temkite ir viskas bus gerai. Taip, yra salės pagalba, ar ne? Tai jeigu mes norim rezultatų, mes galim kankinti ir nepatarinėti, ar ne? O galim užvest ant kelio. Jeigu kas krenta, šaukit. Realiai, visas dokumentas susideda iš kelių pasraipų. Aš jų visų neskaitysiu, tik tai greitai perbėgsiu. Pavyzdžiui, asmeninė ūktis, asmeninė branda, savivoka, savivertė, vertybinis kryptingumas, gyvenimo būdas, mokymosi pasiekimai, bendrieji pasiekimai, bendros kompetencijos, dalykiniai pasiekimai, mokymosi pažanga, per tam tikrą laiką pasiektas lygis, atsižvelgiant į bendros ugdymo programose numatytus reikalavimus, mokymosi startai bei asmeninės raidos galimybės mokiniai optimalų tempą. Sveitinga? Tai dabar dar nesprogdinsim. Visa bėda, kad nemaža dalis standartinių mokyklų ne žino apie geros mokyklos koncepciją. Bet kažkaip jis apie paskaitų ne mums. Ar stumėsi kiek nors? Ir padeda iš šonų. Jeigu jie nors kiek nors labiau išvelgtų, tai būtų visai kitokia mokykla ir valstybinė. Na, einu pažiūrėti, kaip sekasi. Nu, klausykit, puikiai, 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 puikiai. Klausykit, jeigu kažkam tai norisi vėl angelų tapti, galit tapti... Palaukit. Jūs pirmas angelas, ateikit. Gerai, viskas. Turim tris angelus. Verskite. Oho. Man reikės 5 minučiukus ekstra. Klausimus. Vietoj klausimų. Saviraiškus dalyvavimas mokyklos gyvenime. Veiklos įvykiai ir nuotykiai. Mokinių savijauta. Dokumente labai aiškiai pasakyti. Mokinių savijauta. Būti priimtam, gerbiamam, saugiam, džiaugtis buvimu mokykloje ir laikyti jį prasmingą. Bendruomeniškumas, narystė, vienybė, dalinimasis, rūpinimasis kitais, pagalba, įsipareigojimai. Savivalda. Tarimasis, sprendimų inicijavimas, priėmimas, įgyvendinimas, mokyklos gyvenimo kūrimas. Esmė, čia kalbama apie bendruomenės, aiškiai, mokiniai, mokytojai, tėvai, tai yra tie patys bendruomenės nariai, vienomis sąlygomis dirbantis. Pasakyt, nu jau, matom finišo tiesėje. Paskubėkit, ant raždymą jūs laukia. Jūs teisingai mastate. Čia yra teorinė dalis, čia yra praktinė. Stovim ant atversto jau. Dar dvigubas kažkaip, tai reikėtų aną traukti. Nebuvo, kad ne dvigubas. Nesakė, kad negalima raudoti. Jūs turite pilnai atversti. Klausykit, jums labai nedaug trūksta. Labai nedaug trūksta. Klausykit, nu gerai, dar vienas angelas, bet tik tai vienas tampa, vienas. Gerai, prašom, viskas. Nu dabar žiūrėkit, nu padėkit, nu kažkaip tai ant sparnų pakelkite, dar ką nors padarykite. Nu, taip. Vienas kitą palaikykite.
Aš jau man atrodo... Ir vienas labai svarbus momentas, dabar dėmesį į mane, jie jau baiginėja, ne? Kokia mokykla turi būti dinamiška, atvira ūkimas aplinka? Klasės be sienų. Įsivaizduojate mokyklą? Klasės be sienų. Valstybinė mokykla. Klasės be sienų. Čia turi būti normalu, nes klausimų nekyla. O valstybinė mokykla, 900 mokinių. Klasės be sienų. Ne, drįsiu toliau tęsti, čia įdomiau. Nieko neįsiskirstam. Sustojam į pilną ratą. Jau galit nulipti nuo kilimo. Duokit man tą kilimuką. Vargšas kilimukas atlaikė. Visi ištiesiam po pirštą. Ratu stovint. Taip, kad šitas lankas tilptų pasidėti. Jūsų užduotis visiems būtinai liestis prie šito lanko. Palaukite, ir nekelkite. Negalima jo užkabinti, nekaip. Negalima nesiliesti. Reikia jūsų užduotis šitą lanką po truputį bendromis pastangomis nuleisti ant žemės. Ar aišku? Aišku užduotis? Būtinai liestis, pradedam. Tupiam visi, tada... Tu pamiris nusileidžiu. Stebėkite, klausykite jų bendravimą. Kiešelė, ne. Aš labai atsiprašau, aš jums siūlau truputėlį pakeisti teritoriją, nes matau, kad jums nuleisti ant žemės reikia vietos. Ateikit čia. Greitai, man turbūt liko 3 minutės, jau prasidėjo klausimai. Negalima, va, būtent, užduotis yra tokia, turi gulėti ant pirštų. Jokių užkabinimų. Čia yra vietos prie manęs. Klausykit, Dabar priliečiam visi, žemyn, leidžiam žemyn, žemyn, nu gerai, dar kartą restartas, vietos pasidarom, pasiruošiam, priliečiam, žemyn. Kol kartuojasi vaizdas tas kelimo į viršų lanko, nors užduotis yra nuleisti langą, žinai, ne? Tai kokia dinamiška mokykla dar atrodo? Mokymas stimuliuojant atmintį, detalių įrangos įvairovė, knygos funkcionalūs, originalūs spalvai, spalvos, medžiagos, formos, apšvietimas, augalai, garsai, kvapai, patogi, netvarka. Ne, kabutės. Mokinių indėlis kuriant aplinką, gyvenintos mokinių idėjos, projektai, jų darbai, kūriniai, daiktai aplinkoje. Čia yra oficialus dokumentas, švietimo ministerijos dar kartą pabrėžti. Tokia turi būti gera mokykla. Gera mokykla nepasako, kokia gera mokykla. Čia yra tik tai gairės. Ir kiekviena mokykla turi pasimatuoti, kiek jinai yra tame kelyje ir kiek jinai nori būti. Ir jeigu jiems užtenka tik tai tiek ir tiek pasiekia, tai yra normalu, tiesiog okay. Kiekviena bendruomenė turi susitarti. Dėl to ir šitas geros mokyklos apibrėžimas, ką jis sako, bendruomenės susitarimais ir mokymus grindžianti savo veiklą. Viskas, nieko daugiau nereikia. Tik sutarti. Dėl to kiekvienam skirtingai yra gera mokykla. Vienam galbūt va ta, su tais keis rezultatais yra gera mokykla, o kitam yra su tokiu jausmu. Bet kiekvienas turim pasirinkti, kokią mes įsivaizduojame, kad mes pagerame. Klausykit, man labai norisi, kad jie pasiektų, jie tikrai gali. Taip pat.